Važiuojant nuo Bubių link Užvenčia, pravažiavus Kurtuvėnus, dešinėje kelio pusėje gali pamatyti rodiklį. Svėlės šaltiniai. Katra Vingiūtų kaimą keliu nuvestin, kuri žemės gelmių purslas trykšt versmės. Mes esam Svilės šaltiniuose. Ekologinį gamtinį būklį pakankama natūrali. Aplinka sutvarkyta, įrengs tiltelis, pavėsinį, paminklinis ženklus, stendinį informacinį medžiagą, automobilių stovėjimą aikštelį. Dabar ans patenk į Kurtuvėnų regioninę parką Svilės kraštovaizdžio draustinį. Svilės šaltinė galėjo susiformuoti prieš 15-16 tūkstančių metų. Zoologas profesorius Ričardas Kazlauskas ant versmės akmenų aptiko poledynmečio reliktų – arktinės apsiuvos lervų. Ta vienintelė žinoma viso Lietuvo vieta, kur gyven vandens cheminiam užterštumų jautrus vabzdžia. Dar yra retų rūšių žiedinių augalų – dumblių. Čia birželė mėnesį žyd ir lietuviškas orchidėjas – gegužraibės. Didžiuja Šaukeniškė įkurtų vienu regioninis parks hidrogeologinių gamtos objektų. Ir Svilė šaltinių švysa. Vandų skaidrus, šalts, uns lyg dūšia nuvala, pašviesė akyse. Mūsų protėvė mislyje, kad šaltinė vandų tur ypatingų galių, naudojams į maistų, į vaistų. O verdant, daržovės neprarant spalvos į skuonį. Rokui, kadugi uns ir jaunystis eleksirs. Šaltinė versmė susilydamas sudara Svilės upeliuką, katruo vandų sruvėm į Ventos Dubysos kanalą. Anuo ilgis 350 metrų. Kas galbūt gražesnė už upelio čiurlenimą, nuraminantį narvas ir suteikianti daug geros energijas. Svilė šaltinė vieni iš įspūdingiausių Lietuvo. Ani yra didžiausia pagal užimamą plotą į treti pagal išmetamą požeminį vandens kiekį. Vietinė atsimen, kad prieš karą verdenių būta daugiau į didesnių. Vandų į žemės ištrykšdavo net fontanas. Dėl melioracijas ir kitą žmonių įsikišimą didelė dalis versmių plotą užpelkėja. Dabar šaltinė verdenių pulsas nedidesnis kaip 3 cm. 1985 metais Svilė šaltinė paskelbti hidrogeologinių gamtos paminklų. Įkūrus Kurtuvėnų regioninį parką, šaltiniams ir aplinkiniams miškams suteikts kraštovaizdžio draustinė varts. 2005 metais Svilė šaltinė įrašyti į Europos Sąjungos buveinių apsaugą svarbių teritorijų sąrašą. Kaip sako Neringa Maciutė, Šiaulių municipalinė aplinkos tyrimų laboratorijos chemikė, kad mūsų regione uns yra pats minkščiausias ir švariausias vandų. Tik bėda, kad žmonių antplūdis gal pakeisti tų vietovių nepažįstama. Mikrobakteriologinis užterštums keitas priklausoma nuo metų laikų ir nuo žmonių paliktamų teršalų. Svilė šaltinė gausia lankomi. Čia atvyks nemaža kelmiškių, šiauliškių, kuršieniškių, telšiškių ir kitų rajonų žmonių. Bet tuos vėli yra
visokiems renginiams skirtų pažintinių ekskursijų objektas. 1998 metas balandį Šiaulių savivaldybės ekologijos skyriaus ir Lietuvos geologijos tarybos atstovų organizuotas Žemės diena skirtas išvykas metu tarp kitų 5 gamtos objektų buvo lankomi ir Svilė šaltinė. Prisvilė šaltinė 2002 metas vyko rajoninis turizmo sąskrydis. Dar iki šių dienų nenykst senelių ir prosenelių pasakojimą apie Svilę šaltinius. Sofija Einingienė iš Svilės kaimo pasakoja, kad Svilė šaltinių šiandien yra mažas likutis. Anksčiau yra buvi Diduoks ežers. Ons visas burbuliūdavo, prakraščias, kaip reikėdavo šinauti, tap šaldavo kojas, kad mas kap kokį gandrą kilnuodavom tai vyną kojį, tai antrą, neištverdami tuo šalčią. Rimtaut Slavickis, pamenai, kaip iš Paryžiaus komunas kolūkė karvių fermas atveždavo merkti pyną į tu šaltinius. Tada kolūkiuose neturėjo jokių šaldytuvų. Buvo padaryta didelė medinė dėžė, į jenų sustatomi biduona su pynu, o tų dėžį užrakindavo. Prie tų šaltinių yra buvusi spirita varykla, lempjuvi, pjaudavo guontus. O Juškus Julius pasakoja, kad savo vaikystė su bendramžės bandi nustatyti, ar gilė susmiks kartis. Sukiša pustrečią metrą kartį ir dugną nepasiki. Šaltinė akikių suskaičiuota apie 100, kad rūsia burbulių vandų. Nu senų laikų žmonyse išlikė kusituokia legenda. Daroku, kad čia anksčiau buvis didelis dvars, kad ram šeimininkavis pikts puons. Vyna senikį anų prakeikusi, kad tu kur prasmektum skradžią žemį. Ir piktasis puons su visu dvaru nugarmėja. Ir iki šiol tebe burbulių bandydams įsikapstyti į paviršių.